Labai patiko šita giesmė. Many, many times you can hear recordings Prabhupada saying it many times. Daug kartų įrašuose galima girdėti Prabhupada kalbant apie tai. It's a wonderful mood that we can understand is our in our neophyte position we're not tasting the full nectar of Krishna consciousness yet. Tai yra tokia nuostabi nuotaika ir mes galim suprasti, kad savo pradinėje dvasinio gyvenimo stadijoje mes negalim patirti šių nuostabių dalykų. So this song is a wonderful calling out to the Lord for when will I actually come to that point where I can shiver by chanting Gauranga. Ir šita malda tai yra labai nuostabus kreipimasis į viešpatį, kur mes prašome, kada aš galėsiu patirti tam tikrus jausmus kreipdamasis į viešpatį Gaurangą. Štai dabar, kai kartuoju džiapą, mane miegas ima. Tai yra tokia pradinė dvasinio gyvenimo stadija. Bet kai mes iš tiesų pabundame Krishna sąmonėje, iš mūsų akių ašaros tiesiog upelis rykšta tariant šventą vardą. Jo kūnas mūsų patiria didžiąją dvasinę ekstazę. These symptoms are not to be imitated. Tokių simptomų negalima imituoti. But as he points out here, one has to understand all of these things through carefully studying the teachings of the Goswamis. Bet kaip čia yra pažymėta, kad visus šiuos dalykus reikia suprasti dėmesingai studijuojant Gosvami paliktas knygas. So, where will I get these books of the Goswamis? Taigi, kur gauti tas Gosvami knygas? All you have to do is study the Nectar of Devotion by Srila Prabhupada. Jums tai reikia studijuoti Šilas Prabhupados mums paliktą atsidavimo nektarą. Nectar of Devotion is the summary study of the Bhakti Rasamrita Sindhu by Rupa Goswami. Nes tai yra apžvalginė studija, kurią parašė Bhakti Rasamrita Sindhu. Do you have that in Lithuanian language? Nectar of Devotion. Atsidavimo nektaras mes turime lietuvių kalboje. Study this book very carefully. Dėmesingai šią knygą išstudijuokite. And you can understand what it means to awaken pure love of God within your heart. Ir galėsit suprasti, ką reiškia pažadinti tyrą meilę Dievui. Tai nėra kažkoks šou. Tai yra transformacija jūsų širdyje. Kuomet jūs tampate kvalifikuotas pamatyti transcendentinį Vrindavano žemę. You actually become qualified to directly perceive Krishna standing in front of you. Jūs tampate kvalifikuotas pamatyti Krishną stovinti priešais jus. So this is very, very advanced stage. Tai yra labai, labai išaukštinta dvasinio gyvenimo pakopa. But if you follow the teachings of the bona fide spiritual master, bet jeigu jūs seksite dvasinio mokytojo pamokymais, coming to you in disciplic succession, kurie pateina pas jūs per mokytojų mokinių seką, all of these things will be revealed to you. Visa tai jums bus atskleista. You simply have to faithfully follow this process. Paprasčiausiai su tikėjimu turite sekti šio proceso. Remaining solidly dedicated to obeying the orders of the bona fide spiritual master. Visiškai dedikavęs save, kad sekti mokytojo pamokymais. So in this way we can understand this song. Ir tokiu būdu jūs galėsite suvokti šitos dainos prasmę. So now we'll do that. Now that's 6 o'clock we begin the program. That was a little warm up. Taigi, apšilom dabar 6 valandos ir galim pradėti programą. Janna bala kiti bharanda
Bihari, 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 Bihari.
Today we're going to read from the Sri Chaitanya Charitamrita, Adi Lila, chapter 7, text 20 and 21. Taigi šiandieną skaitysime tokį šventraštį Sri Chaitanya Charitamrita Adi Lila. Which verse? Let's see here. I had it, but it just disappeared. Let's try again. Going to be Adi 7, 20 and 21. CC Adi 7, 20, 21. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaura Bhaktavrinda. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaura Bhaktavrinda. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasari Gaura Bhaktavrinda. Se pancha tattva mili prithive asya purva pema bandarera mudha udhagdiya Panche mele lute prema kare asvadana yatta yatta piye trishna buddhe anukshana. Translation and purport by Srila Prabhupada. The characteristics of Krishna are understood to be a storehouse of transcendental love. Although that storehouse of love certainly came with Krishna when he was present, it was sealed. Is there any water? But when Sri Chaitanya Mahaprabhu came with his associates of the Panchatattva, they broke the seal and plundered the storehouse to taste transcendental love of Krishna. The more they tasted it, the more for their thirst for it grew. Purport. Sri Chaitanya Mahaprabhu is called Mahavadanyavatara. Because although he is Krishna himself, he is even more favorably disposed to the poor fallen souls than Lord Sri Krishna. When Lord Sri Krishna himself was personally present, he demanded that everyone surrender unto him and promised that he would give them all protection. But when Sri Chaitanya Mahaprabhu came to this earth with his associates, he simply distributed transcendental love of God without discrimination. Srila Rupa Goswami therefore could understand that Lord Chaitanya was none other than Sri Krishna himself, for no one but the Supreme Personality of Godhead can distribute confidential love of the Supreme Person.
Vertimas ir komentaras, jo dieviškos malonybės eisi, Bhakti Vedanta Svami Prabhupadas. Krišnos charakteristikos yra suprantamos kaip sandėlys transcendentinės meilės. Nors šitas meilės sandėlys atėjo, kuomet Krišna apsireiškė, jisai buvo užrakintas. Bet kuomet ši Čaitanya Mahaprabhu pasirodė su savo palydovais, su visa pančiatatva, jie išlaužė šį sandėlį ir išvogė viską, kad galėtų išragauti transcendentinę meilę Krišnai. Ir kuo daugiau ragavo šios meilės, tuo daugiau jų troškulys jai augo. Komentaras. Ši Čaitanya Mahaprabhu yra vadinamas Mahavadanyavatara, todėl, kad nors jis yra ši Krišna, jisai yra dar labiau gailestingesnis vargšom puolusiom sielom. Labiau gailestingesnis negu viešpačiai Krišna. Kuomet viešpačiai Krišna pats asmeniškai apsirengė, jisai prašė visų atsiduoti jam ir tada pažadėjo, kad jis pasirūpins, jis duos visą prieglobstį. Bet kuomet ši Čaitanya Mahaprabhu atėjo šią žemę su savo palydovais, jis paprasčiausiai dalino transcendentinę meilę viešpačiui be jokio išskaičiavimo. Šį Rūpa Gosvami todėl Šrupa Gosvami galėjo suprasti, kad Čaitanya buvo nekas kita kaip Šri Krišna, nes tik tai aukščiausias Dievo asmuo gali dalinti slaptingąją meilę viešpačiui. Shri Guru Shri Jata Pada Kamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagra Jatam Sahagana Ragana Tanvitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shivishakam Vitamscha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Svaminiti Namine Namaste Sarasvate Deve Gaudavani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschat Yudeshatarine. So, the city of Klaipeta, Lithuania, is unlimitedly blessed. Lietuvos miestas Klaipėda yra labiausiai palaimintas. Because Sri Chaitanya Mahaprabhu and Lord Nityananda have appeared in this city. Todėl, kad Chaitanya Mahaprabhu ir Nityananda čia yra apsireiškę. They bestow freely love of Krishna upon everyone. Ir jie nemokamai visiems dalina meilę Krishnai. There's another beautiful prayer in their glorification. Tokia yra labai graži malda, šlovinant juos. Vande Shri Krishna Chaitanya Nityananda Sahodito Gaudriye Pushpabanto Chitrashandatamo Nudo. I offer my respectful obeisances unto Lord Shri Krishna Chaitanya and Prabhu Nityananda. Reiškia savo pagarbius nusilenkimus viešpačiu Chaitanya ir viešpačiu Nityanandai. Who are just like the sun and the moon. Kurie yra kaip mėnulis ir saulė. They have arisen simultaneously in the horizon of Gauda. Jie apsireiškia tuo pat metu Gaudos horizonte. To dissipate the darkness of ignorance of this age of Kali. Kad išsklaidyti Kali amžiaus tamsumybės. And thus wonderfully bestow benediction upon all. Ir jie lieja malonių lietų visiems. So if we take advantage of the mercy of these Nitaigor. Taigi, jeigu mes pasinaudosime galimybę, tą malonę, kurią suteikė Gaurnitai. By chanting Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Garadhar Shri Vasari Gaura Bhaktavinda.
kartodami tokią mantrą, they will shower their mercy upon us. Mes sulauksime malonės lietaus iš jų. They will bless us that we can deeply enter into the nama rasa. Jie mus palaimins ir mes galėsime giliai panerti į šventus vardus. Experiencing the awakening of love of God within our hearts. Ir to pasiekoje patirsime nubundančią meilę savo širdyje. By feelingly chanting. Su jausmu kartodami. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. At the present time we are miserable people. Šiuo metu mes nesame laimingi žmonės. We are suffering so many anxieties of material existence. Nes materialinė egzistencija priverčia mus patirti tiek daug sunkumų. We are tortured by birth, death, old age and disease. Mus kankina gimimas, mirtis, ligos, senatvė. We are pinched by the three modes of material nature. Kiekvieną akimirką mus bado trys materialios gamtos gūnos. But by taking shelter of Krishna. Bet priimdami Krishnos prieglobstį. Through the mercy of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Chaitanyos Mahaprabhu pagalba, malonė. We can completely free ourselves from all disturbances of mind. Mes tampame visiškai laisvi nuo bet kokių proto rūpešių. We can become totally peaceful and happy within our hearts. Ir savo širdyje tampame visiškai ramus ir taikus. This is the amazing science of Krishna consciousness. Toks yra įspūdingas Krishnos sąmonės mokslas. You simply have to understand who is Krishna. Paprasčiausiai reikia suprasti, kas tas Krishna. As the supreme owner. Tai yra viso ko aukščiausias savininkas. Yra pats pagrindinis besimėgautojas. And the supreme friend. Ir aukščiausias visų Krishna draugas. Describes this in Bhagavad Gita 5:29. Bhagavad Gita 5:29 Krishna tai apibūdina. Bhoktaram jagatavasam bhoktaram jagatavasam sarvaloka maheshvaram suhridam sarvabhutanam gatvamam shantam vichchiti. One who knows me is the supreme owner, supreme enjoyer and supreme friend can alone achieve peace. Tik tas, kuris mane pažįsta kaip aukščiausią visako savininką, kaip besimėgautoje ir visų draugą, tik tas gali pasiekti taiką ir ramybę savo širdyje. Šiuo metu pasaulyje yra tiek daug konfliktų. Nation against nation. Tauta kovoja su tauta. Religious sect against religious sect. Religinės sektos prieš religinės sektas. Race against a different race. Rasės tarpusavyje kovoja. One nation against a different nation. Tautos. Even in the family life, the husband and wife, they're fighting with each other, sometimes getting divorced. Šeimoje vyras ir žmona kaunasi tarpusavyje, kol išsiskiria. This is a world of conflict. Tai yra konfliktų pasaulis. But if they would just accept Krishna. Bet jeigu pavyksta tiesiog priimti Krishna. Center. Kaip gyvenimo centrą. Everything is for the enjoyment of Krishna. Viskas yra skirta Krishnos džiaugsmui. Then all the conflicts will be resolved. Tada visi konfliktai dingsta. All the marriages will become perfectly happy. Visos santuokos tampa laimingos. People will get along with their neighbors. Žmonės nebesimuša su kaimynais. No more murders, no more rapes. Nebelieka nei prievartavimų, nei nužudimų. No more killing the children in the womb. Nebereikia vaikų žudyti gimdoje. No more murdering the innocent cows. Nereikia karvių skersti. No more wars between nations. Nereikia šalims kariauti. If they will simply accept Bhagavad Gita as it is. Jeigu paprasčiausiai žmonija priima Bhagavad Gita tokia, kokia ji yra. Era of perfect peace and harmony throughout every town and village of this planet. Tai gali atnešti visiškai naują taikos erą visoje Žemės planetoje. But they are so blind. Bet žmonės yra akli. They continue to follow the blind politicians. Jie toliau renka aklus politikus. Do you know what happens when the blind follow the blind? Ar žinot, kas nutinka, kai vienas aklas seka kitu aklu? Everybody falls down in the ditch. Visi galų gale įkrenta į šulinį atidengtą. That is our modern civilization. Ir tai yra vadinama moderni civilizacija. Simply blind leading the blind. Tai yra, kai aklas veda aklą.
The people have no intelligence to follow the bona fide spiritual master. Žmonėms neužtenka intelekto, kad sekti dvasiniais mokytojais. The bona fide spiritual master can solve all the problems of the entire planet. Tikras dvasinis mokytojas visos visatos, visos planetos problemas gali išspręsti. If they would just listen to him. Jeigu jie tiesiog jo paklausytų. If they would just take guidance from him. Jeigu tiesiog paklausytų, ką jis moko. Srila Prabhupada is showing the perfect way to solve all problems. Šila Prabhupada rodo tobulą pavyzdį, kaip išspręsti visas problemas. Bet žmonės nenori girdėti iš dvasinio mokytojo. Nes yra per daug išdidus, per daug geismingi ir per daug gobšus ir per daug pikti ir pavydus. Tai yra beprotybė. Tokie žmonės valdo pasaulį šiuo metu. Dėl to nereikia stebėtis, kad visur galima aptikti chaosą. Visiškas pertvarkė vyksta. Ir galų galia tai davės prie anarchijos. The poet Yeats predicted things fall apart, the center cannot hold, a mere anarchy is loosed upon the world. Yra net toks poetas, kuris pranašauja, kad mūsų laukia anarchija. It is predicted in the Bhagavatam, that's what will happen. Bhagavatam tai yra išpranašauta, atsiprašau. This whole world will become like a jungle. Visas pasaulis taps džiunglėm. A cannibal jungle. Kanibalų džiunglėm. Where you either eat another man or he eats you. Kur arba tu valgai kitą žmogų, arba tave suvalgo kitas. But there is one special benediction. Bet yra toks palaiminimas. And that is the movement of Sri Chaitanya Mahaprabhu. Tai yra Sri Chaitanya Mahaprabhu judėjimas. It is predicted there will be a 10,000 year period. Yra išpranašauta, kad bus toks 10,000 metų periodas, kurio metu visas pasaulis taps vaišnavais. That 10,000 year period began 500 years ago when Chaitanya Mahaprabhu appeared. Šitas periodas prasidėjo prieš 500 metų, kuomet žemėje apsireiškė Chaitanya Mahaprabhu. For 500 years this movement only went on inside of India. Ir 500 metų šitas judėjimas buvo tik tai Indijoje. But now by the divine grace of Srila Prabhupada. Bet dabar dieviškos Šrilos Prabhupados malonės dėka Chaitanya's movement is spread all over the world. Chaitanyos judėjimas paplito po visą pasaulį. And it's growing more and more every day. Ir jisai auga ir auga kiekvieną dieną. Every day more people are reading the books. Kiekvieną dieną vis daugiau žmonių perskaito šias knygas. Vis daugiau žmonių suvalgo prasadą. Ir daugiau žmonių ištaria Hare Krishna. Vis daugiau žmonių priima iniciaciją. Ir tai vis auga ir auga. Kai aš prisijungiau prie šio judėjimo, jis buvo labai mažas. Praktiškai tik tai Amerikoje. And maybe one center in London. There was very small movement when I. Ir gal dar vienas centras Londone buvo. I remember when the Vyasa Puja book, every devotee in the movement would write an offering in the Vyasa Puja book. Kuomet buvo Vyasa Pujos knyga rašoma, tai kiekvienas atsidavęs galėjo parašyti savo prisiminimus. That's how small the movement was in the early days. Toks mažas judėjimas tais laikais buvo. Now only the temple presidents, GBCs and sannyasis write offerings. Dabar tik šventyklų prezidentai, GBC ir sannyasi gali rašyti. But formally every devotee in the movement would write an offering for Prabhupada's Vyasa Puja book. Kai iš pat pradžių visi tą knygą prašydavo savo pasveikinimus. So this movement is expanding like anything. Taigi judėjimas auga. But one thing we have to be very careful of with all this expansive growth. Bet šito augimu mes turime būti labai atsargus. We have to keep it pure. Turime išlaikyti pirminę švarą. We can't let it get watered down. Negalime leisti dalykams atsiskiesti. With karma kanda philosophy or sense gratification philosophy. Su karma kanda sanaudiškumo arba juslinio pasitenkinimo filosofija. We have to keep it pure as Prabhupada gave it to us. Mes turime išlaikyti šį judėjimą tokį tyrą, kurį mums davė Šila Prabhupada. And then this movement will truly liberate the whole world. Tada pasaulis galės turės įtakos, išvaduos visą pasaulį. If we try to compromise our philosophy with the philosophy of the materialists.
Jeigu mes ieškosim kompromiso savo filosofijoje su materializmo filosofija, our movement may become more popular. Galbūt judėjimas taps daug populiaresnis. But it won't be Lord Chaitanya's movement anymore. Bet jau nebebus viešpatės Šaitanijos judėjimas. It'll be Kali's movement. Tai bus Kali demoniškas judėjimas. So we have to keep this as Lord Chaitanya's movement. Taigi turime išlaikyti šį judėjimą viešpatės Šaitanijos. By reading Prabhupada's books. Skaitydami Prabhupados knygas. And following Srila Prabhupada's books. Ir gyvendami pagal tas knygas. That's where the real nectar is. Ten yra tikrasis nektaras. By gratifying your material senses, tenkinant savo jusles, you will do nothing but agitate your mind more and more. Jūs tiesiog sukelsite neramumą savo protui. But when you give up material sense gratification, bet kai tai atmetat, and you go deep into the ocean of bhakti, ir neriat gilyn į bhakti vandenyną, you will taste a happiness, a pleasure that is so sublime. Jūs paragaujate tokią laimę, kuri tokia palaiminga. You wonder if you're dreaming or if it's real. Jūs pradėta galvoti, ar aš nesapnuoju, negi tai tikrai vyksta. But then you realize this is actually real. Ir suprantat, kad taip, tai iš tiesų vyksta, tai wow. Nesapnas. This is amazing. Tai yra nuostabu. I can actually taste this much happiness. Iš tiesų galima būti tokiu laimingu. And it just keeps growing and growing and growing. Ir kiekvieną dieną vis laimingesniu nei vakar. Unlimitedly. Bet ne tokiu laimingu kaip rytoj. Described in the scriptures. Kaip šventrašiai apibūdina. Brahma saukyam tvanantam. That happiness which goes on increasing unlimitedly forever. Tai tokia laimė, kuri auga neribotai amžinai. So do not waste your time. Taigi laiko negaiškit. Running after so-called material happiness. Bėgiodami paskui taip vadinamą materialią laimę. I will tell you the truth, ladies and gentlemen. Pasakysiu jums tiesą, ponios ir ponai. There is no such thing as material happiness. Nėra tokio dalyko kaip materiali laimė. It's simply a facade. Tai tiesiog yra fasadas. The only real happiness is when you come back to your original identity as an eternal servant of God. Tikroji laimė, kuomet mes tampame tuo, kuo esame, grįžtame į savo pirminę meilę Dievui. That is where you will find unlimited pleasure. Va čia jūs rasite laimę, neribotą kiekį laimės. So I can ask my wife if she'd like to add some more points. Taigi noriu paklausti, ar mano žmona norėtų pridėti kažką tai. Vishnu Priya Devi Dasi. Would you like to add some more points to what I've said? Speak some more points on this. Give her a mic. Okay. I was thinking about the verse that you chose is such a wonderful verse. Šis posmas, kurį mes paskaitėme, toks nuostabus. Kad Krišna sąmonė tai yra didžiulis sandėlis meilės Krišnai, meilės Dievui. Ir kai Krišna buvo apsireiškę žemėje, tas sandėlis buvo užrakintas. Nes Krišna sako, pirmą atsiduok, o tik tai tada aš tau tą meilę duosiu. Bet kuomet viešpats Šaitanja apsireiškia su visais savo palydovais, jie šitą meilės Dievui išdą išlaužė ir visiems leido plėšti jį. Ir galėtų, kad visi gauti nemokamai meilę Dievui. Ir tie, kurie paragavo šio nektaro, jų troškulys šeimeliai dar daugiau išaugo. Ir šitie lobiai vis dar yra prieinami visiems, kurie nori viešpačia Šaitanės, Mahaprabhu ir Pančiatatvos malonės dėka. Taigi tie, kurie nori, vis tai yra jiems vis dar pasiekiama. Pasidomiausias dalykas apie šitas Krišnos sandėlius, kad jie nuolat auga ir auga. So anybody who wants it, they can
Ir visi, kurie nori, gali eiti ir plėšti, kiek tik nori tos sandėlius. Nepaisant to, kad 100 metų žmonės nešasi iš tų sandėlių meilę, jos vis dar užtenka visiems. Taigi visiems užteks. Kas nori paimti? Reikia eiti ir imti, neužtenka tik tai stovėti šalia ir žiūrėti, reikia eiti ir pačiam pasimti iš to sandėlio. Ir tie, kurie ragauja šitą meilę Dievui, tai jų troškulys tai meiliai dar užauga ir dar užauga. Tai yra tokia transcendentinė meilė, kur sakoma, kad visi joje galų gale paskęs. Taigi prašau jūsų, eikit plėšti tą sandėlį ir tapti labai, labai laimingu. Guru Mataji made a very nice point. She said how the thirst increases. Guru Mataji pastebėjo, kad troškulys auga. She reminded me a beautiful prayer by Srimati Radharani. Ir tai man priminė labai nuostabią Radharani says like this. She says manamora vamajina jalavina yena mina krishna vena chane vanayaya madurya hashavanane mananeta yasayane krishna trishna dviguna vadaya. Beautiful prayer, huh? Labai graži malda, ar ne? You want to know the translation? Nori žinot, koks jos vertimas? Yes, translation. She says when I did not think of Krishna, jinai sako, Radharani, kai aš negalvoju apie Krishną, my impoverished mind dies immediately. Mano protas ima mirt iškart. Just like a fish out of the water. Kaip žuvis be vandens. But when I remember Krishna's sweetly smiling face. Bet kuomet prisimenu Krishnos besišypsantį veidą, my mind and my eyes are so pleased. Mano akis ir mano protas tampa tokie patenkinti, that my thirst for Krishna immediately doubles. Kad mano troškulys Krishnai padvigubėja. That reminds me of another wonderful verse. Ir tai man priminė dar vieną nuostabią maldą. Madharam, madharam, vaparasha vibhor. Madharam, madharam, vadadam, madharam. Madugandhi manusmritam etad aho. Madhuram, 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 which means vertimas. The transcendental body of Krishna is very sweet. Krishnos kūnas yra labai saldus. And his face is sweeter still. Bet jo veidas dar saldesnis. But his soft honey-scented smile. Bet jo švelni šypsena is the ultimate sweetness thrill. Yra pati saldžiausia. So if you really want to taste the nectar, ladies and gentlemen, taigi ponios ir ponai, jeigu ieškate laimės, you have to surrender to Krishna. Atsiduokite Krishnai. If you don't surrender to Krishna, you're cheating yourself. Ir jeigu to nedarot, apgaudinėjat save. Would you like to cheat yourself? Ar norit apgaut save? But that's what you're doing in the material world. Bet materialiam pasaulyje mes tai ir darom. Stop cheating yourself. Taigi, nustokit save apgaudinėti. Surrender to Krishna. Atsiduokit Krishnai. That my dear Lord, now I'm your eternal servant. Brangus viešpatė, aš esu tavo amžinas tarnas. Please engage me forever in your service at all times, places and circumstances with every thought, word and deed. Leisk man tau kiekvieną akimirką tarnauti, gyventi tavo džiaugsmui. Like to add some more points? Microphone. Mic. So why we are not tasting this love of Godhead? Because we do not know how to plunder it. We have to dive into it and then plunder it, then we will know what is the sweetness of this. Jeigu mes nežinome, nepatiriame šito džiaugsmo,
Tai mes turime eiti tą sandėlį, plėšti ir pilnas kišenės prisidėti ir tada suprasim, kas tai per džiaugsmas yra. Yra toks pasakymas, kad kol neparagausi medaus, nesuprasi, ar jisai saldus. Taigi, norint patirti meilę Dievui, suprast, kas tas yra, reikia ją paragauti. In the beginning it's bitter sometimes. Kartais iš pradžių gali būti kartu. Therefore, Rupa Goswami has given us a very nice tip. Todėl Rupa Goswami's duoda labai įdomų triuką. Rupa Goswami says like this. Jisai sako taip. Sat Krishna Rama Chari Tari Setap Yavidya Pito Patap Tarashana Shanarochikanu Kindvadana Nanadikankadi Shaivajusha Sami Krabai Babita Damula Hantri. He says the transcendental name, form, qualities and pastimes of Krishna are very sweet, just like sugar candy. Transcendentinis Krishnos vardas, pavidalas ir žaidimai yra saldus kaip saldainis. Although the tongue of one who is afflicted with the jaundice of avidya ignorance cannot taste anything sweet. Bet liežuvis, kuris serga neišmanimo gelta, negali pajusti to saldumo. It is simply wonderful that by carefully chanting these sweet names every day, a natural relish awakens within his tongue. Bet stebuklas yra tas, kad jeigu savo liežuviu kiekvieną dieną reguliariai kartosime šventą Dievo vardą, šitas skonis nubus. And his disease is gradually destroyed at the root. Ir ši neišmanimo liga iki pat šaknų palaipsniui yra sunaikinama. So, if you have a disease called jaundice, tokia yra liga vadinama gelta. Sugar candy is the cure for jaundice. Tai, ja sergant, yra rekomenduojama čiulpti saldainį. When you have jaundice due to the bilious secretion, it tastes horribly bitter. Bet dėl ligos saldainis atrodo toks kartus. So the doctor says no, you must take sugar candy every day even though it tastes bitter. Bet daktaras liepia, nors ir kartu vis vien turi valgyti. So on the doctor's order to get healthy, you go ahead and take the sugar candy every day even though it's so bitter you just want to spit it out. Taigi pasitikėdami daktaro nurodymais, nes norim pasveikti, jūs valgo tą saldainį, kad ir kartu susiai. Ir tas saldainis gydo jūs. And it regains its original natural sweetness. Ir palaipsniui saldainis tampa vėl saldus. So actually there's nothing sweeter than in all of the universe except for Hare Krishna. Taigi nieko nėra saldesnio už Hare Krishna mantrą. It's better than money. Tai yra saldžiau už pinigus. It's better than popularity. Už populiarumą saldžiau. It's better than power. Už galę. It's even better than sex. Netgi už lytinius santykius. Hare Krishna, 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 Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. But in the beginning, sometimes it's bitter. Bet pradžioje gali būti kartu. So you have to have faith in the spiritual master. Taigi, jeigu pasitikėsi dvasiniu mokytoju. You have to have faith in the devotees. Ir atsidavusiais. They say, no, just keep chanting, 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 and finally the chanting will become enchanting. Ir jie sako, tu kartok, tęsk, kartok, ir galų gale tas kartojimas tampa užburiančiu. Would you like to add some more points? Questions. Guru Mahārāja says, now it's time for questions. Okay? Taigi, laikas klausimams. Question, Jal. Klauskite drąsiai. Shri Gurudev, we often say and talk about mercy. Mercy of the devotees, mercy of Shri Prabhupada, mercy of Guru. Would you please kindly explain what it is and how it works? What it is and? How it works. What's the process of mercy? How it works. Yes. Mercy means love, loving kindness. I will translate the question. Yeah. Mes tiek daug kalbame apie tą malonę, kad yra kažkokia Krishnas, Prabhupados, atsidavusi malonė. Klausimas, kas tas yra ir kaip jinai veikia? Let's say, for example,
Somebody is really cruel to me. Pavyzdžiui, kažkas yra labai žiaurus su manim. They mistreat me in so many ways. Labai negražiai elgiasi. But instead of trying to have vengeance upon them, I give them kindness and love in spite of their cruelty. Bet ne tam, vietoj to, kad atkeršyti jiems, nepaisant to, kad jie žiaurus su manim, aš atgal jiems gražinu savo meilę. That's an example of mercy. Tai yra malonės pavyzdys. Mercy. Nepriežastinės malonės. They don't deserve that kindness, but still it's being given to them out of the causeless mercy of Krishna and Guru. Nors jie to nenusipelnė, bet vis viena gauna malonę viešpatės Krishnos ir Guru malonės dėka. We can actually practice this ourselves. Just like somebody really offended us, you know, and we hold a grudge against them, we don't want to see them, we get angry when we see them. Pavyzdžiui, kažkas mus labai įžeidžia, mes nenorim jų matyti, mes pykstam ant jų. So just be in the mood of forgiveness, you see. Forgiveness is a manifestation of mercy. Bet jeigu būsime atlaidumo nuotaikoje, tai bus malonės apsireiškimas. Whatever you did to offend me, that's all right. It's water over the dam. Let's forget about it now. Let's have a loving relationship. Kad ir ką tu man padarėjai, jau daug vandens nubėgo, pamirškim tai ir toliau gyvenkim draugiškai. That's mercy. Tai yra malonė. To not hold a grudge, but to be kind in spite of so many offenses committed. Nelaikyti savyje pykčio, bet atleisti už viską. Vaishnava is an ocean of mercy. Ir Vaishnavas yra malonės vandenynas. Who is the best example given by Prabhupada? Ir kokį geriausią pavyzdį duoda Prabhupada? Lord Jesus Christ. Tai Jėzus Kristus. They nailed him to a cross. They were executing him on a cross. A slow, painful death nailed to a cross. Jie kalė jį prie kryžiaus, jisai mirė lėta mirtimi. And what did he do? O ką jis darė tuo metu? He said he prayed, Father, forgive them, for they don't know what they're doing. Jis meldėsi, Tėve, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. So if you want to know what is mercy, just think of Lord Jesus Christ. Jeigu nori suprast, kas yra malonė, tai pagalvok apie Jėzų Kristų. Next question. You want to add some more to them? Okay. The question is, does Kali Yuga is effective only on our planet or is in all universe? It's an interesting question. I don't remember reading anything that Prabhupada said about that. Do you read anything about that? I haven't read anything about that. I don't want to speculate on it. I would, if I had to guess, I would say it will have an effect on the lower planets and be less of effect as you go higher. That'd be a guess, but I'd have to read, I have to get it confirmed in Prabhupada's teachings before I can say for sure. Nesu skaitęs to, dėl to nenoriu spekuliuoti, bet jeigu man reikėtų spėti, tai spėčiau, kad Kali Yuga turi efektą, kuo žemesniai planetai, tuo didesnis efektas. Yeah. Yra aukštesnės planetos, kurių neveikia Kali Yuga. Then the question is, well, what about the lower planets? Are planets on the same level in the middle planets? That'd be the question. We can research that. We don't really know for sure. We know for sure is that Mataji and I both agree that in a place like Brahma Loka, you don't have any influence of it. The higher planets, you're not going to see the influence. We have to do some research to see about the middle and lower planets if there's any influence besides on this earth planet. Ką tikrai galime pasakyti, kad tokiose planetose, pačiose aukščiausiose visatos planetose, Kali Jugos įtaka nesijaučia. O dėl kitų reikėtų patyrinėti šventrašius. But we know one thing for sure, it's going on very powerfully on this planet. Bet ką žinom tikrai, tai kad šitoj planetoje Kali Juga labai įsisiautėjusi. Mes žinom, nes pačius mūsinai veikia. So at least within this universe with our heart is like our own hearts are like a universe. Mūsų širdis yra irgi kaip visata. So we have to work very diligently to get the Kali influence out of our hearts. That we know for sure. Taigi, kuo mes turime užsiimti, tai savo širdimi. We're all victims of the Kali Yuga. Mes visi esame Kali Jugos. It's going on everywhere, all over paveikti. The whole world right now. The slaughterhouses, the hamburger stands, the liquor shops, the brothels, the abortion clinics, it's a horrible Kali Yuga going on everywhere. Abortų klinikos, likerio parduotuvės ir skerdyklos, visam pasaulyje apėmusios. We're poisoned by it. Mus apnuodijo Kali Yuga. So we have to really go deep into the Hare Krishna mantra.
Taigi mes turime nert gilyn į Hare Krishna mantą. Ir gilyn į Hare Krishna judėjimą. Because that will protect us from the vicious Kali Yuga influence. Nes tai apsaugos mus nuo Kali Yugos įtakos. Yeah. Microphone. What is Kali Yuga? Kali Yuga is a duration of lifestyle that where we are grossly engrossed in the sense gratification beyond the scriptures. So much so, that is Kali Yuga. We don't even understand what the scriptures are saying. This is Kali Yuga. Kali Yuga yra tai, kad mus taip stipriai paveikia juslinis pasitenkinimas, kad nebesugebam suprasti, ką sako šventrašiai. Ir jeigu žmonės priima šventrašius ir seka jais, tai tu patenkame mes į Satya Yuga. Todėl reikia atmesti juslinį pasitenkinimą ir tapti Krishna sąmoningu. Ir kiek mes tai padarysime, tie galėsime apsaugoti ir kitus žmonės. Yeah, those who go deep into Krishna consciousness movement, they're living in the Satya Yuga. Tie, kurie yra giliai panėrę į Krishna sąmonę, jie gyvena Satya Yugoje. The influence of Kali just bounces off of them and doesn't penetrate them. Kali Yugos įtaka tiesiog atšoka nuo jų, jie turi imunitetą. And even more than that, they become powerful influences to uplift the global consciousness by their presence on this planet. Ir be to jie dar tampa labai stiprus įrankiai, kurie padeda pakelti visą mūsų planetos sąmonę tiesiog savo buvimu. Next question. Kitas klausimas. Another point. Taigi, juslinis pasitenkinimas nėra draudžiamas. Bet reikia išmokti juslinį pasitenkinimą atlikti pagal Krishnos duotas pamokymus. Reikia būti žmogumi, o ne gyvūnu. Next question. His question is why spiritual masters or highly elevated persons are not going to politics to make some very strong impact. Well, actually, we do have devotees in politics. Iš tikrųjų, turime atsidavusių, kurie yra politikai. We have a Gaudiya Vaishnava now in the U.S. House of Representatives in Washington. Ir turime Vašingtone Gaudiya Vaishnava atstovus. She's a grand disciple of Prabhupada. Prabhupados mokinys. Tulsi Gabbard from Hawaii, she's a house of, in the Congress of the US Congress. Ina yra kongresmenė Amerikos. So she took her oath of office on Bhagavad Gita. Ina kalba apie Bhagavad Gita. So in the process of beginning, so why aren't you running for office? Taigi, procesas prasideda, kodėl tau nereikia eiti į politiką? Why don't you run for the government? Eik tu į politiką. We want to fill up the government with Vaishnavas. Mes norime, kad būtų daug Vaishnavų politikai. Actually, Prabhupada started a party in God We Trust political party in the US. Šila Prabhupada buvo pradėjęs politinę partiją. But he had to stop it because it's not a church cannot run a political party. It's illegal. You can't. Bet kadangi tai buvo nelegalu, teko sustabdyti. But individual devotees on their own can run for office. Bet atskiri atsidavusieji gali tą daryti. I encourage anyone who is politically minded to run for office because we want to fill up all the parliaments and the senates and all over the world with Vaishnavas. Eventually we want Vaishnava prime ministers and presidents everywhere. That's our mission. Aš linkiu visiems, kurie turi polinkį į politiką, eiti ir realizuoti savo šitą polinkį. Bet pradžioje jūs turite patys tapti Krishna sąmoningi. Turite būti inicijuotas, atsidavęs, kuris sekas nurodymais. Kitu atveju, ta atmosfera politinė jūs paveiks
Politics is a very dirty atmosphere. Tai yra labai užteršta, nešvari atmosfera. It's the capital of lies. Tai yra melagių sostinė, yra politika. Those who are expert liars, they make it in politics. The most expert liars become expert politicians. Kas geriausiai moka meluoti, tas tampa geriausiais politikais. So you have to be very pure to protect yourself in such an atmosphere. Taigi reikia turėti didžiulį apsaugą, būti labai tiram, kad apsaugoti save tokioje atmosferoje. Next. Kitas klausimas. Yes. Shri Gurudev, how to stop thinking when you hear spiritual masters giving a lecture, how to stop thinking about what was said and just accept everything what is said? Kaip išmokti nesvarstyti, o tiesiog priimti tą, ką sako dvasinis mokytojas? Actually, we don't want blind followers. Ne, mums nereikia aklų pasiekėjų. You should use your intelligence to analyze everything based on the scriptures. Turi panaudoti savo intelektą, kad analizuot viską, kas yra susiję su šventraščiais. When I joined ISKCON, Vishnujan Swami told me, he said, you must inquire until your intelligence is fully satisfied. Kai prisijungiau prie judėjimo, Vishnujanas Swamis mane mokė, kad aš turiu klausti tol, kol mano intelektas bus visiškai patenkintas. O paskui Prabhupada mane atlaiškė, rašė, kad mane mokė labai ekspertas Vishnujanas Swamis. This is called Buddha yoga, the yoga of the intelligence. Tai vadinama intelekto yoga. We don't want blind following is condemned in the Bhagavad Gita. Bhagavad Gita'je aklas sekimas yra draudžiamas. We want you to use your intelligence to read these books and anything that doesn't make sense you inquire until your intelligence is satisfied. Norim, kad tu naudodamas savo intelektą skaitytum knygas ir viskas, kas yra nelogiška, tu aiškintumės ir klaustum tol, kol tau taps viskas aišku. Tokiu būdu tu žinosi bhakti mokslą. Tai ne tai, kad reikia atmintinai išmokti dogmas. Bet realiai patirti tam tikras pokyčius širdyje. That's how you should be hearing. Should be confirming your realizations. Kai mes klausome ir tai patvirtina mūsų realizacijas, va tada yra geras klausimas. Ir atveria mums naujas realizacijas, tai yra tikras klausimas. Yra sakoma, kad mes turėtume išmokti pasaulį matyti per šventraščių akinius, o ar galima matyti pasaulį per dvasinių mokytojų akinius? Guru means everything he speaks is as good as scripture. Guru reiškia, jis kalba tai, kas parašyta šventraščiuose. If it's not, he's not guru. Ir jeigu jisai taip nešneka, tai jis yra sukčius. If the words of guru are not as good as scripture, he is rascal, he is not guru. Jeigu guru žodžiai nesutampa su šventraščiais, tai nėra guru. Guru can only speak according to scripture. Guru šneka tik iš šventraščių. Next. That's that understood? Ah, translation. Or question. Okay. Mano klausimas, aš pastebėjau, kad jeigu žmogus išgirsta, kad tau dabar reikia atsiduoti Krišnai ar dar kam nors, tai vidu iš karto kažkas pas žmogų pasipriešina. Tai mano klausimas, kas tas yra, kas čia per reiškinys, kas čia priešinasi yra. I saw that if we hear that we need to surrender to someone, immediately inside something is trying to defend and don't accept that. Oh, yes. What's happening? What is the... I know exactly what you're talking about, because I went through the same thing myself. Aš žinau, apie ką tu kalbi, nes pats tą patyriau. I remember how back in 1970 I was associating with the devotees in their preaching center in Berkeley, California. Kalifornijoje 70-aisiais buvau pas atsidavusiuosius. I was in the kitchen with one brahmachari. Ir virtuvėje buvau pas su vienu brahmachariu, vienuoliu. We have to follow the higher authorities. Ir man jis pasakė, kad reikia sekti vyresniais autoritetais. And I was thinking, oh my God, that's horrible. Galvoju, kokia nesąmonė.
I couldn't relate to it at all. Man visiškai neturėjo jokios prasmės. How did I becoming a disciple of Prabhupada, then you could ask. Tai galit paklaust, kaip aš tapau Prabhupados mokiniu. Well, I went through an intense period of spiritual awakening. Na, aš patyriau tokį intensyvų dvasinio nubudimo periodą. I wanted to become a self-realized soul. Aš norėjau tapti savęs suvokusią sielą. And having grown up as a Christian, I knew that Jesus was a self-realized soul. Ir užaugęs kaip krikščionis, žinau, kad Kristus yra tokia siela. So I wanted to achieve the same state of consciousness that Jesus had attained. Ir norėjau pasiekti tą patį, ką ir Jėzus pasiekė. And I was trying to figure out how did he get to that enlightened state of consciousness. Ir bandžiau suvokti, kas jam padėjo tokią būseną pasiekti. So every morning I would get up early and I'd read the Bible trying to figure out the consciousness of Jesus. Taigi kiekvieną rytą anksti atsikėlęs aš skaitydavau Bibliją ir bandydavau suvokti Jėzaus sąmonę. Christ consciousness. Jėzaus sąmonę. So one day I found it. Ir kartą aš radau. Jesus says, Father, not my will, but thy will be done. Kristus tenais mokė, Dieve, tebūnie tavo valia, o ne mano valia. I knew it. Ir taip, radau. You just got to do what God wants, not what you want. Tiesiog reikia daryti ne ką aš noriu, ko Dievas nori. Perfectly self-realized soul. Ir tapsi tobulą save pažinusią sielą. But I had one problem. Bet iškilo problema. I didn't know what God wanted me to do. Nežinojau, ko Dievas iš manęs nori. I was waiting for a voice from the sky. Ir aš laukiau kažkokio balso iš dangaus. And nothing came. Bet balsas iš dangaus netėjo. So at that time I was a singer-songwriter. Tuo metu aš dainuodavau ir rašydavau dainas. And I was doing a little impromptu gig at a, you know, singing over at a vegetarian co-op. Ir aš tokį koncertą atlikau. They had a little stage out in front of the co-op and I was out there singing my songs, you know. Ant scenos dainavau. And it was kind of depressing, there was only one person in the audience. Ir buvo taip liūdna, nes tik vienas žmogus atėjo manęs paklausyti. A little girl. Maža mergaitė. Oh, are you kidding? Anyway, I was out there, you know, singing and a little girl was listening. Ten buvo kažkokia maitinimo įstaiga ir aš ten grojau, viena mergaitė manęs klausė. Really amazing. Bet stebuklas nutiko tas. It was like God spoke through that little girl. Kad Dievas pro tą mergaitę prakalbo. At the end of my song, she came over to me and she had read my mind. She knew I was depressed, that she was the only one in the audience. She could figure it out by seeing my face. Jinai matydama mano veidą suprato, kad aš depresijoje, kad niekas neklauso mano dainos ir atėjo pas mane. She looked up and she said, I was on the stage. She looked up, she said, "Don't worry, God can hear you." Ir atėjo mane padrasino. Nepergyvenk, Dievas tave girdi. And I was thinking, wow, that's amazing. How did she know I was depressed? Ir visų pirma aš pagalvojau, kaip to worry about it, that God can hear me. Bet jinai dabar man sako, kad Dievas mane girdi. That's pretty amazing. So now I got a new realization. Ir aš supratau. I was waiting for God to tell me how to become his perfect servant and he wasn't telling. I couldn't hear him, but he could hear me. Aš laukiu, kol Dievas man pasakys, kaip tapti jo tarnu, bet negirdėjau jo. God, but he is qualified to hear me. Bet Dievas tai mane girdi. So now I had a new instead of just wondering when God will speak to me every morning as I was studying the Bible, now I could actively pray to him. Ir vietoj to, kad kasdieną laukti, ką man Dievas pasakys, aš pradėjau aktyviai melstis jam. Dear God, please guide me how I can become your perfect servant. Dieve, būk geras, vesk mane, kad tapčiau tobulų tavo tarnu. That became my daily meditation. Ir kiekvieną dieną aš apie tai mašiau. I was staying with one of my fans, his name was Mike Bridges. Ir buvau pas vieną iš savo fanų, Maiką. And his friend Margaret, who lived about a block away, she came one Sunday morning and knocked on the door. Ir vieną sekmadienio rytą jo draugas atėjo ir pasibeldė į duris. She said, "Mike, there's a Hare Krishna Swami in town." Ir ji pasakė, o čia yra toks Hare Krishna vienuolis. He's going to be at my apartment in 1 hour. Ir už valandos čia pas mane namie jisai paskaitas skaitys. So I went down there to check out this Hare Krishna Swami. Tai galvojau, ir aš nuėsiu pažiūrėsiu, koks ten Hare Krishna vienuolis. And he was really amazing. Ir buvo nuostabu. Tai. His Holiness Vishnu Jana Swami. Jo vardas buvo Jo Šventenybė Vishnu Jana Swami. Actually, very famous sannyasi. Iš tikrųjų labai žymi asmenybė. And so I was associating with him. Ir aš pabendravau su juo. And
I was thinking, well, you know, he's really in a high spiritual plane. Ir aš galėjau matyti, kad jis tikrai yra tokiam dvasiniam pakilime. He says he got there by being a disciple of Prabhupada. Ir jisai pasakojo, kad tokią dvasinę sąmonę pasiekė būdamas Prabhupados mokiniu. By giving up illicit sex, meeting, intoxication, gambling and chanting 16 rounds. He's achieved this exalted state of consciousness. Jis pasakojo, kad atsisakęs neleisnų lytinių santykių, mėsos valgymo, azartinių žaidimų ir kartodamas reguliariai šventą vardą, jisai pasiekė tokią sąmonės būseną. I was thinking, well, why don't I just make an experiment? Ir aš pagalvojau, kodėl nepabandyti eksperimentų ir man padaryti. But I'll make an experiment. Taigi aš nieko nepasižadėjau, tiesiog pabandžiau eksperimentą atlikti. I'll try this Hare Krishna process. Pabandysiu šitą Hare Krishna procesą. I'll chant 16 rounds. Pakartosiu 16 ratų. Follow the four rules. Seksiu keturiais principais. And see what happens. Ir pažiūrėsiu, kas iš to išeis. I've tried LSD, I've tried marijuana, I've tried all these garbage things and it didn't get me anywhere. Why don't I try this? Aš jau bandžiau LSD, marihuaną ir visas kitas nesąmonės, tai kodėl šito nepabandyti? See what it does for my consciousness. Ir kodėl nepažiūrėti, kas nutiks? But I wasn't going to surrender to the guru, no way. Bet tikrai nesiruošiau jokiam guru atsiduoti. I had this thing against surrendering to the guru, you see. Man nepatiko jokios idėjos apie atsidavimą guru. But I'll try the process. Bet visą kitą pabandysiu. So I decided to move into the ashram for a while just to check it out. Taigi nuėjau į vienuolyną. Actually, I was inspired by George Harrison, you know, came out, my Sweet Lord had just been a number one hit. Ir tuo metu My Sweet Lord tokia daina, mano brangus viešpatė George Harrisono, bitlų buvo hitose. I was writing songs and singing, so I'll write Krishna conscious songs like George, you know. Ir aš pagalvojau, aš kaip ir George'as rašysiu tokias dvasingas dainas. Following the footsteps of George Harrison, I'll be a Hare Krishna singer songwriter, you know. Gyvensiu Hare Krishna ashrame vienuolyne ir rašysiu tokias dainas ir būsiu populiarus. No way. Bet jokiam guru neatsiduosiu. But I was always moving to the ashram so I could learn how to write better songs, you know. Taigi apsigyvenau tam ashrame vienuolyne, kad dainas išmokčiau geresnės rašyti. So there I am, living in the ashram. Ir čia gyvenau. And you know, now they say when in Rome do as the Romans do, right? Ir kaip sako, kaip romėnai daro, taip reikia ir mums daryti. So you get up in the morning, you go to Mangal Arti. Tai ten visi keliasi anksti ryte ir aš atsikeliu. You bow down at the end of the temple room. You know. Ten reikia lenktis galvą į and žemę. And they have this long prayer, they say, when they go to the temple room. Ir kai jie nusilenkia, ten kažkokį ilgą maldą, sako jie. It's pretty tough for a Texan, you know. Ir teksasiečiui tai pakankamai ilga malda buvo. Sanskrit? Kažkokia sanskrito kalba. Om Vishnu Padaya Krishna Vrstaya Bhutale Shrimate Bhakti Vedanta Swamaniti Namane Namaste Sarasvate Devi Gauravani Pacharine Nirvishesha Shunyavadi Paschachade Satarine. Wow. How am I going to say? Well, I had an idea. I took a ballpoint pen and I wrote it on my hands. Tai aš užsirašiau ant rankos visą tą maldą ir nusilenkdamas. And Vishnujan Swami saw that hand. He said, "Now you add this. There was a little space down here on my thumb." He said, "Now you add this to your thumb. I must please my spiritual master and surrender unto him fully." Ir aš užsirašiau visą tą maldą ir dar truputį vietos liko. Tada Vishnujanas Swami atėjo, sako, čia užsirašyk, kad reikia atsiduoti dvasiniam mokytojui ir jį patenkinti. I'll write it down there, but that doesn't mean I'm going to do it, okay? Nu gerai, aš užsirašiau, bet tikrai nesiruošiau to daryti. So anyway, the devotees kept saying, you know, you say you want to be a devotee of Krishna, but Krishna says in the Gita, tadvidi panipate na paripashnena sevaya upadengshati te jnana ganena tadarshina. You have to surrender to a guru. Krishna ordered you to surrender to a guru. Ir visi bhakti pradėjo mane spausti. Tu nori atsiduoti Krishnai, bet Krishna sako, kad tai nori atsiduoti Krishnai, tai reikia atsiduoti guru irgi. Was I defeated? Ir aš buvau nugalėtas filosofiškai. Philosophically defeated? Yes. Taip. Was I going to do it? No way. Bet ar ašiausi paklusti? Tikrai ne. I was holding on to my independence. I'm not going to surrender to some guru. Aš laikiausi savo nepriklausomybės, jokiam guru neatsiduosiu. But then an amazing thing happened. Bet tada nutiko toks ypatingas dalykas. George Harrison took the devotees to the recording studio in London, Apple Londone. Records. George Harrisonas nusivedė atsidavusiosius į studiją. He produced an album called the Radha Krishna Temple album. Ir išleido tokį Hare Krishna albumą. I think you've heard that first cut. Govindam Adipurusham Tamaham Vajami. That was the first cut. The second cut was... Pirma diena buvo tokio antra.
samsara dava nalalida loka tranaya karyunya gana gana lam praptasya kalyana guna navasya vande guru shri charanara lindam. So anyway, some record station got that free, a copy of that record to play on their radio, and they didn't like it. They said, what are we going to do with this album? Throw it away? Oh, there's some Hare Krishna guys that chant over by the campus. So let's go out and find those Hare Krishna guys and give them the record. Ir kažkokia radio stotis gavo šitą albumą, jie paklausė, jiems visiškai nepatiko ir jie pamatė Hare Krishna žmonės ir jiems tiesiog atidavė, imkit, klausykit. So that was before the days of MP3 and, you know, it was 33 and a third vinyl, that was the thing. Ir tais laikais nebuvo ten jokių MP3, būdavo plokštelės. Actually, 33 and a third vinyls made a comeback now, it's considered really cool. Plokštelės vėl sugrįžta dabar. That was the standard thing back in 1971. Anksčiau visi klausydavo tik tai iš plokštelių vinilinių. So we had our record player in the temple room. Taigi mes turėdavom tą grotuvą. And so we kept playing that. We were playing that again and again. We were amazed how the Beatles, George Harrison, this is amazing. Ir mes vėl ir vėl klausėm ir buvom nustebę, kaip dabargi Beatles, George'as Harrison'as tokio nustabę albumą išleido. My service was the vacuum of the temple room rug every morning. Ir mano tokia tarnystė buvo kiekvieną rytą plauti visą altorinį. So that record was playing and real loud. It was drowning out the vacuum cleaner. We had it playing real loud. Ir aš su siurbliu siurbliuodavau ir labai garsiai paleistas tas įrašas. Ir pradėjo antrą dainą groti. The devotees were offering their surrender to Srila Prabhupada. Tai yra atsidavusių daina Srila Prabhupadai. And I was hearing their voices. Ir aš girdėjau jų balsą. As they were expressing their love to Prabhupada. Kaip jų balsai jautėsi jų meilė Prabhupadai. And I was going deep into the quality of their emotions as I was hearing their voices singing. Ir aš labai giliai meditavau jų dainavimą, kaip jie giliai pansinėrė tokias emocijas patyrė. I had some idea of how you can express emotions in while you're singing. As a singer, I had that consciousness, you see. Dainavimas yra vienas iš būdų, kaip išreikšti savo emocijas, kaip dainininkas, aš tai žinau. So I was really amazed at the emotions they were expressing while they were singing their Gavastakam prayers. Mane absoliučiai sužavėjo, kokias emocijas jie patiria dainuodami Prabhupada. And then I had this startling realization. Ir tą akimirką perskrodė mane realizacija. They are experiencing pure love. Jie patiria tyrą meilę. Without any selfish motivations. Be jokių motyvų. In that pure love they are experiencing a sweetness, a happiness, a bliss that is beyond anything this material world has to offer. Ir ta tyra meilė, kurią jie patiria, jiems leidžia patirti tokią laimę, kurios niekur nerasi kitur. But I'm not getting it. O aš neturiu to. Because I don't want to surrender to the spiritual master. Nes aš nenoriu priimti dvasinio mokytojo. They are getting that bliss. O jie ragauja šitą laimę. Because they are surrendering to the spiritual master. Nes jie atsiduoda dvasiniam mokytojui. So being a very envious person by nature. Taigi, grinai iš pavydo. I didn't want the devotees to be able to taste some bliss that I wasn't able to taste. Nenorėjau, kad kažkas ragautų tai, ko aš negaliu gauti. So as I was experiencing that envy, patirdamas tą pavydą, and not wanting to be left out of the bliss, ir nenorėdamas būti paliktas nuošaly, this very powerful thought overwhelmed my brain. Į mano protą atėjo tokia galinga mintis. And as I was thinking this, the tears came down my face. Ir staiga mano akimis pradėjo, mano veidu pradėjo riedėti ašaros. My thought was this. Ir ta mintis buvo tokia. Wouldn't it be beautiful if I gave my life to Srila Prabhupada? Argi nebūtų nuostabu, jeigu savo gyvenimą atiduočiau Šrilai Prabhupadai? That was it. Ir viskas. I gave my life to Prabhupada at that point. Būtent tuo metu tai ir įvyko. Because I didn't want to miss the bliss. Dėl to, kad aš norėjau irgi paragauti tą malonumą. So that's how I ended up getting over my aversion and surrendering to a person, a guru, you see. Taigi tokiu būdu baigėsi mano nenoras atsiduoti. It's a true story. Tai yra tikra istorija. And I can guarantee you this. Ir aš jums galiu garantuoti. You follow my example. Jeigu seksite mano pavyzdžiu. You will enter into the realm of unlimited bliss. Jūs pateksite į visai kitą džiaugsmo pasaulį. More points you like to add? Our time is up.
Taigi, mūsų laikas baigėsi. The point is the time is up. And we thank you all very much. Ačiū labai visiems, kad atėjote. It's always a very special treat. I just come here twice a year. It's a very special treat to come here to your center. I just love coming here. Man labai patinka čia du kartus į metus pas jūs atvažiuoti. You're all beautiful people. We love you. Jūs esate labai gražus žmonės. Therefore, I'm begging all of you now, please fully surrender to Guru and Krishna and make your lives perfect. Aš jūs labai myliu ir dėl to prašau, pilnai atsiduokite dvasiniam mokytojui ir Krishnai. Ačiū labai. Hey! She doesn't like to be glorified. I have to do it as a matter of duty. It's my duty to accept glorification. Even though it's not really. Aš turiu tokią, mano pareiga yra priimti šlovę. I want all glorification to go to Guru and Krishna, to Prabhupada, but my duty to accept on his behalf. Aš turiu priimti šlovinimą ir perduoti jį Šilai Prabhupadai ir Krishnai. Okay. So we have Prasadam to pass out now? Okay. O dabar mokytojas visus pavaišins skanumynais, gardumynais. Visi prieikite ir gausi iš mokytojo rankų pašventinto maisto. Ir šalia mes padėsime lėkštutę, jeigu turite galimybę ir noro, galite prisidėti prie mokytojo kelionės ir asmeniškai jam paaukoti. Aš šiandien laimę nešu.